Pačiame Birštono centre įrengtas Knypo sodas traukė vietinius ir kurorto svečius. Nemokama sveikatingumo procedūra suviliojo Rimą ir Darių. Pajūryje gyvenanti pora vyksta atostogauti į Lenkiją. Pakeliui steptelėjo Birštone. Aš tai iš vis nemėgstu basom, tai man čia taip skaudoka. Mėgstam taip Druskininkai, Birštonas, kadangi mes iš pajūrio, tai važiuojam nuo pajūrio, ko toliau. Birštone poilsiauja ir šiaulietė Auksė su šeima. Sako, čia randantys viską, ko reikia. Reikia ramybės, poilsio, sveikatinimuose. Viską čia randam vienoje vietoje. Pasak Birštono turizmo ir informacijos centro vadovės, didžioji dalis poilsiautojų – lietuviai. Bet daugėja turistų ir iš kaimininių šalių. Labai tikimės, kad užsienio turistų turėtų padaugėti, lyginant su praėjusiais metais, ir matome prognozę ir darome prognozę, kad kaimyninių šalių užsienio tikrai turėtų būti didesnis skaičius atvykstančiųjų negu praėjusiais metais, nes matome ir jaučiame Birštone suintensyvėjimą iš Latvijos, šiek tiek judantys skaičiai yra iš Lenkijos. Šiemet daugiau poilsiautojų laukiama iš Izraelio. Jų atvykimas dažniausiai būna Liepos rugpjūčio mėnesiais, rezervacijų tikrai yra mūsų gydymo įstaigose, jų kiekis yra didesnis negu praėjusiais metais, be abejo, nes tik tai praėjusiais metais. Didėjančių poilsiautojų srautų džiaugiasi ir verslininkai. Pavyzdžiui, Vytautas Mineral Spa birželį buvo užpildytas 80%. Rezervacijų sparčiai daugėja. Todėl užimtumas kitus vasaros mėnesius, sako, turėtų būti dar didesnis. Jeigu lygint sezoną su sezonu, tai šių metų sezonas, manom ir matom, kad yra tikrai stipriai geresnis negu kad praeitų metų. Pagal svečių srautą matom, kad susidomėjimas didėja ir ypač didėja šeimų susidomėjimas, kas mus labai džiugina, nes turim galimybę pasirūpinti tiek vyresniais, tiek pačiais mažiausiais. Už poilsį šiemet tenka mokėti brangiau. Apgyvendinimo paslaugų sektoriuje tikrai kainos yra maždaug apie 15% pakilę, jeigu lyginti su praeitais metais, bet kainos jau yra stabilizavęsi ir kai kur jau netgi ir sumažėja. Maitinimo sektorius jisai tikrai yra pabrangęs ir čia jau tikėtis nuolaidų ar kažko nevertėtų. Nemune ties Birštono atsigauna laivyba. Upe kursuoja didysis laivas Algirdas, kuriuo pernai plaukė daugiau nei 15 tūkstančių keleivių. Šiemet sezonas prognozuoja bus neprastesnis. Buvo toks ir savaitgalis, kaip pirmo reisų plaukiau su 8 žmonėm. Tai laivas talpina 100, tai galima sakyti, kad žmonių laive nesimatė arba galėjo žaisti gaudinių. Tai kiti, tai šiam savaitgaliui, kaip reisas, tai buvo taip 60-80 keleivių. Vyksta pažintiniai kruizai aplink kurortą į Prienus bei Kauną. Plaukioti planuojama iki spalio mėnesio. Reporterė Loreta Mačiulienė, Birštonas.